Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė, kas iš gyvenimo išeis ir kas į gyvenimą ateis. Prieš pradedant dėliot kortas, noriu pasakyti, kad su manim asmeniškai susisiekti galite naudodami kontaktus po video. Kontaktai yra po kiekvieno video, ten yra nurodytas mano elektroninis paštas, Facebook, Instagram ir taip pat mane galite rasti ir TikTok, visur to pačiu pavadinimu Taro Akys. Taip pat vietų visada yra po 2 savaičių, taigi užsirašot, užsiregistruojat ir prognozę gaunate per 2 savaites. Paklaida gali būti keletą dienų, 2, 3, 4 dienos. Dar ką norisi pasakyti, kad eilės stumdyti nenorėčiau ir labai prašau manęs nestatyti į nepatogią padėtį, kai aš turiu jums aiškintis, kad kiekvieno kliento situacija yra labai svarbi, nes yra tokių, kurie nori čia ir dabar ir atrodo, kad jų situacija yra pati svarbiausia. Deja, turiu pasakyti, kad kiekvieno žmogaus asmeninė situacija yra svarbi ir negali viena situacija būti svarbesnė už kitą, tik tiek, kad yra tam tikrų situacijų, kurios yra ekstra situacijos ir negalima laukti. Galbūt ten teismo posėdis greičiau negu už 2 savaičių, galbūt operacija. Galbūt dar kažkoks tai svarbus įvykis, iki kurio reikia sužinoti tam tikrą informaciją. Ypač aš labai jautriai reaguoju į užsakymus, kurie yra susiję žmonėms su sveikata. Tai sakyčiau, tai yra be galo svarbios situacijos sveikatos klausimais. Tai tada jau arba ten pasakau, kad įmanoma, neįmanoma rasti anksčiau vietą, arba tada mėginu kažkaip tai stumdyti ir pati dirbti ilgiau, negu esu nusistačiusi savo darbo ir poilsio režimą išardau. Taigi, kai matau, kad tikrai situacija labai rimta, arba na, yra buvę pas mane 3 berods atvejai, tai nedažnas atvejai, nedažni dalykai, kaip, pavyzdžiui, dingsta žmogus ir reikia skubios informacijos pažiūrėti, tai irgi tada galima mėginti jau kažkaip, suprantate, ir tą pirmumą suteikti žmogui. Bet tai nereiškia, kad kiti klientai jau neįsiteks jiems pažadėtą laikotarpį. Aš labai stengiuosi laikytis įsipareigojimų ir prognozes pateikti laiku. Tai yra tada, per tą laikotarpį, per kurį pažadėjau. Tai tiek, kas manęs kartais atklausia tų klausimų, tai va dabar gal juos išgirsite. Ir šiandien imu bendrai prognozijai kortas, kurios labai gražios, barokinės kortos. Jos yra gamintos studijoje Lamučių Design, tai yra ne Lietuvoje, Lamučių Design studija. Jeigu norėsite, galėsite jas rasti. Labai gražios puošnios, tikrai barokinės, šonai auksiniai. Na, o pats vaizdavimas yra toks tamsokos yra spalvos, bet man asmeniškai gražios, aš atsiliepimuose kiek žiūrėjau. Užsienio atsiliepimuose, kad kai kam atrodo tokios niūrokos. Na, man visas gotikinis, barokinis stilius toks tinka ir patinka. Tai mano stichija šis gotika patinka, tai man niekas ne per tamsu. Ir dabar klauskim kortų, kiekgi variantų žiūrėsim. Variantų žiūrėsime 6. Laimėtojo variantas, tikėkime, kad ir visi 6 variantai jums tiks ir patiks. Galvokite jau, kuris variantas bus jūsų, o aš skubu dėti. Pirmoji korta, kurią padėsiu variantui, bus kas iš gyvenimo išeis, o po to kas ateis. Kas išeis ir kas ateis.
ateis. Kas iš gyvenimo išeis, kas ateis. Štai padėjau tris variantus. Dedu dar tris. Kas iš gyvenimo išeis ir kas ateis. Kas iš gyvenimo išeis ir kas ateis. Kas iš gyvenimo išeis ir kas ateis. Jeigu jau labai reikės papildomų kortų, panaudosiu. Na ir jeigu jūs dar neapsisprendėte, kuris variantas yra jūsų, tai spauskite pauzę, nes aš jau pradedu nuo pirmojo varianto. Kas iš jūsų gyvenimo išeis pirmoji korta? Iš jūsų gyvenimo išeis kažkokia tai finansinė situacija arba situacija, kai buvo neaiškus mainai, energijų pasidalijimai. Atrodė, kad galbūt jūs duodate daugiau, gaunate mažiau. Todėl, kad kita korta, kuri rodo, kas į gyvenimą ateis, tai yra jėgos korta. Tai į gyvenimą jums ateis daug daugiau. Bet jūs kažką ir dabar gaunate, viskas nėra tai blogai. Bet ir atiduodate. Tačiau tie vat mainai, kokie dabar yra, jie išeis. Toliau, kas dar gali išeiti? Gali išeiti skolos. Gal kažkas pagaliau jums skolą gražins, gal jūs skolą atiduosite, gal pagaliau kažką nupirksite, gal pagaliau situacija pasibaigs iš vis su kažkokiu sandėriu, kuris jums yra svarbus ir jūs norite tai užbaigti. Taigi kažkokia finansinė mainų situacija iš gyvenimo išeina. Tai bus pabaigta. O į gyvenimą ateina korta tai fantastinė. Jūs net patys negalite patikėti, kad taip bus. Negalėsite patikėti, kad taip bus, todėl kad šitoje kortoje yra truputėlį dėkit valios pastangų ir jūs gausite arba pasieksite tai, ko net nesitikėjote. Į gyvenimą ateina didelė valia, didelė jėga ir su ta jėga jūs galite pasiekti, ko jūs tik norite. Jeigu, pavyzdžiui, iš gyvenimo pas jūs dabar jūs turite atiduoti kažkiek pinigų, kažką pirkti, būtinai užmokėti, galbūt nenumatytos išlaidos, tai va tai iš gyvenimo pagaliau išeis ir su didelė jėga ateina kažkas tokio gausesnio, negu buvo. Ateina didelė valia ir jėga. Kai jūs galėsite valdyti situaciją. Antras variantas. Kas iš gyvenimo išeina ir kas ateina? Iš gyvenimo gali išeiti santoka, gali, tačiau iš karto naujas meilės pasirinkimas. Gali būti ir taip. Gali išeiti apmokymo kortą. Galbūt baigsite kažkokius kursus, mokymus, seminarus ir pagaliau tai iš gyvenimo išeis, o po to ateis į gyvenimą, kad jūs širdžiai mielą situaciją galėsite pasirinkti. Susijusia su darbu, veikla, kokią jums pasirinkti. Be to, iš gyvenimo gali išeiti kažkoks tai žmogus, kuris buvo jūsų rėmėjas, mecenatas, užtarėjas ir globėjas. Tai nebūtinai, kad jisai fiziškai, reiškia, miršta ir išeina iš gyvenimo. Nebūtinai, bet ir tai neatmestina, nes čia vyresnio žmogaus korta. Tačiau gali šiaip nebegalėti jums padėti, nebenorėti, arba situacija susidaryti tokia, kad jo šalia nebebus. Tačiau į gyvenimą ateina kitas geras dalykas, tai pasirinkimas. Galbūt net meilės pasirinkimas, nes korta tai įsimylėjėlių korta. Tai į jūsų gyvenimą gali ateiti meilė. Jeigu netgi, sakau, santoka ir tradicinis gyvenimas poroje jums nesiseka, tai jums naujas pasirinkimas atneš didelę laimę. Taip kad jūs nebijokite dvejetukai, kas pasirinkote antrąjį variantą. Iš jūsų gyvenimą išeina, kas ir turi išeiti, nors ir labai gaila, aš suprantu. Tačiau ateina daug geriau, todėl nebijokite paleisti, kas turi išeiti ir laukite, kas turi ateiti. Trečias variantas. Kas iš gyvenimo išeina? Iš gyvenimo išeina taupimas, pavydas.
norėjimas kažką sulaikyti. Va tai išeina ir toks statiškumas išeina, nieko neveikimas, negalėjimas pajudėti iš vietos. Tai va tokia situacija, kad jūs net galvos pajudinti negalite, pagaliau išeina. Žiūrėkim, kas ateina. O ateina pagaliau judesys. Arba į jūsų gyvenimą įsiveržia kažkoks tai žmogus, kuris išjudins ir jūs. Arba pagaliau tas laikotarpis, kai jūs sėdėjot vietoj, niekur nejudėjot arba negalėjot pajudėti, išeina ir ateina su didelė energija judesys, vykimas, kelionė, automobilis, vairuotojo pažymėjimo išlaikymas, riteris, pažintis, jaunuolis, mylimasis, aktyvus seksualiniai santykiai gali būti, jeigu jų nebuvo. Tai vat priklauso nuo to, kokioje stagnacijoje buvote, kokioje srityje jūs buvot sustingę, kas nejudėjo. Bet tai va, tas sritis, kurioje nejo išjudinti nieko, pagaliau jinai pajudės. Tai sveikinu jūs su tuo. Ketvirtas variantas. Kas iš gyvenimo išeis ir kas į gyvenimą ateis? Žiūrėkit, iš gyvenimo ateis kažkokie reikalai sunkus, sudėtingi, nemalonus. Ir tai yra susiję, gali būti su teismais, juridiniai visokie dalykai, įstaigos, dokumentai, prašymai, pasirašymai, pasai, bilietai, nu kas tik norit, registracijos bet kokios, skirybos, vedybos, viską ką nustato valdžia ir valdiškos įstaigos. Ir va tokia va, karminė situacija sunkiai išeina. O į gyvenimą ateina imperatorė. Tai arba jūs keisite statusą į tą, kurį norite, tai bus nuostabu, jūs labai džiaugsitės. Arba jums kažkoks tai augimas, moteriškumas gali ateit neštumas. Gali su mama reikalai pasitaisyti, kam to reikia. Gali motinystė, kaip sakiau, ateit. Gali gausa ateiti. Gali viskas, kas norit. Grožis, moteriškumas, džiaugimasis savimi, pasitikėjimas savimi. Imperatorė tai moterų moteris. Tai va tai ateina į jūsų gyvenimą. Penktas variantas. Kas išeina ir kas ateina? Žiūrėkit, gali iš gyvenimo išeiti kažkoks tai ilgas periodas, ilgas laukimas. Jūs labai ilgai kažko laukiat, labai ilgai galvojat, labai ilgai buvot atsiskyrę nuo kažko arba kažkas atsiskyręs nuo jūsų buvo. Tai va ta būsena išeina. Jūs nebefilosofuosit, nebebūsit vienas, nebebūsit toks vienuoliškas. Bet to čia korta irgi yra vyresnio žmogaus. Gali jisai pasitraukti, jeigu šalia turėjot vyresnį žmogų, į kurį rėmėtės, jis gali pasitraukti arba na, jums nebepatarinėti, nebepadėti. Be to kažkokia tai laiko klausimas iš gyvenimo išeina, laukimas. Tiesiog laukimas ir ilgesys iš gyvenimo išeina. Kas ateina? Viltis. Pagal žvaigždės kortą viltis. Jeigu čia buvo atsiskyrėlis ir toks laukimas, žinot, be svajonių galima sakyti, analizėj labiau, tai čia jau ateina su svajonėm, viltimis, naujais planais, naujais projektais. Žvaigždė, tai jūs gal su kažkur kaip žvaigždė pasirodysit. Kažkur pasieksit, būsit matoma, pamatyta, pastebėta. Bet to naujovės internetinė erdvė, išgyjimas ateina. Jeigu čia vyresnio žmogaus korta jūs sirgote, tai liga gali išeiti, kuri būdinga ypač vyresniem žmonėm. Ateis pagaliau pasveikimas. Tai vat sveikinu. Viltis pildysis. Ilgai laukiate ir pagaliau ateis vat viltis, kad gali pagaliau tai išsipildyti, ko laukiate. Ir šeštasis variantas. Kas iš gyvenimo išeis ir kas ateis. Jeigu jūs ilgai laukite kokios nors darbo vietos paaukštinimo, kursų, seminarų, informacijos ar kažkokio tai meistro, kad jūs pamokytų arba mokinių ieškojate, tai pas jūs ateis ir iš gyvenimo išeis tas laikotarpis, kai buvo trūkumas. Vat išeina trūkumas, išeina rutina, išeina irgi laukimas, nuobodulys, tokia ramybė išeina.
Jeigu kas norėjote ir toliau gyventi kažkokiam tokiam, žinot, vienodam be bangavimo gyvenime, tokiam pakankamai nuobodžiam, melancholiškam, tai čia jums liūdna naujiena. Bet jeigu kas nors norėjo jau kažkokių permainų, tai pagaliau tas laukimas, ramybė, rutina, vienodumas, nuobodulys ir tokio visiško adrenalino nebuvimas išeina iš gyvenimo ir ateina nauji dalykai. Meistras, mokinys, mokslas, galbūt namų remontas ir interjeras, gal kokie kursai, seminarai, finansiniai dalykai, darbo gavimas, naujas mokslas, nauja kandidatūra, karjeros laiptelis. Vat pagaliau ateina į jūsų gyvenimą tokie dalykai, praktiški dalykai ateina. Žiūrėkite, aš tikrai nemėginau nieko glaistyti gražiau ir pritempti, nes visas kortos vat paviršyje guli, kas ateina į jūsų gyvenimą, jos visos yra pozityvios. Tai aš visus labai labai sveikinu, už jūs džiaugiuosi, kokią jūs poziciją be pasirinkote. Tai viskas, kas ateina į jūsų gyvenimą, labai gražu, labai pozityvu, labai nuostabu. Aišku, labai skirtinga, bet viskas pozityvu. Todėl už jūs džiaugiuosi iš anksto, būkit laimingi, būkit džiaugsmingi, daug šypsokitės, tada ir aplinkiniai jums daug šypsosis ir būsim visi laimingesni kartu. Su jumis buvo kanalas Taro akys.